Būkite pasveikinti, sulaukę paskutiniojo kalendorinio rudens mėnesio lapkričio ir lapkričio antrąją dieną iš Basket News LT studijos Vilniuje su jumis sveikinasi NBO tinklalaidė Rokas Grajauskas ir Mykolas Jankaitis su labai senu instrumentalu įžangai. Šie du pakankamai seni vyriškiai šiandieną yra pasiruošę pakalbėti apie jaunus NBA krepšininkus, ryškiausius talentus, jų perspektyvas, jų galimybės ir jų tuo pačiu šiandieninius talento gebėjimus ir ribojimus ir visą tai esame pasiruošę apžvelgti per prizmę, kurią turbūt jau, kurios pristatymą reikia perleisti jums, kolega, kadangi jūs tikrai susigrupavote, žinau, viską labai labai įspūdingai būtent šiam ypatingam lapkričio antrosios dienos epizodui. Jo, tai mane šiaip žaidėjų vertinimas ir rankinimas nėra tie procesai, kuriais aš labiausiai džiaugčiausi ir būčiau labai užtikrintas, kad ten, pavyzdžiui, žaidėjas X yra ten tikrai geresnis už žaidėją Y, nes tai yra labai labai daug peripetijų, tai visada reikia pasiimti prizmę, filtrą kažkokį, per kurį tu tos žaidėjus vertini. Tai aš, pirmiausia, man atrodo, kad kiekvienas krepšininkas turėtų būti vertinamas taip, kaip NBA lygoje, taip, kaip jis gali geriausiai savo karjeros metais atrodyti geriausiai NBA lygos komandai arba komandai, kuri laimi čempionų žiedus, kuri realiai gali laimėti čempionų žiedus. Tie krepšininkai, kurie žaidžia, tarkim, prastesnėse komandose, demonstruoja gerus rezultatus, tai nereiškia, kad tai yra blogi krepšininkai, bet tai reiškia, kad jų rolė toje čempioniškoje komandoje galbūt būtų kažkokia kitokia. Tai aš pirmiausia išsiskyriau savo tas mūsų taip pamėgtas lentynas ir jas surikiavau pagal svarbą mano nuomonę, tai aš galiu jas dabar pristatyti ir tada tas lentynas sudėjau krepšininkus iš esmės labai eilės tvarka jų nerikiuodamas. Tai didelės lentynos turėjo būti, kad krepšininkai tilptų į vidų. Pakankamai nemažas lentynos, kaip ir šito juokelio dydis. Ir mano ne, šitas šiaip nelabai didelis, nedidingas juokelis, taip švelniai tariant. Taigi, atlikdamas šį pratimą, tai pavadinkim, išsiskyriu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lentynas. Wow. Ir jos pavadintos yra taip, tai krepšininkai, kurie gali laimėti žiedus patys vieni, arba jeigu franšizė nelaimi NBA, nelaimi NBA žiedų, arba bent jau nėra rimta pretendentė juos laimėti to krepšinko karjeros pike, tai čia yra franšizės failas. Tai iš esmės tau nebūtina suras kažkokiu ypatingo superstaro šalia jo, tu gali įprastais principais sulipdyti komandą, aišku, rasdamas aplinkui gerų krepšininkų ir tu tikrai turi šansų laimėti čempionų žiedus. Žinai, aš dabar pagalvojau, galbūt reikėtų pradėti nuo apatinės lentynos, ar ne? Nes tau pristačius tą lentyną iš karto smegenys ima galvot, kas toje lentynoje turėtų gulėti. Tai turbūt tą apžvalgą derėtų pradėti nuo apatinių laiptelių ir tada užkilti iki pat viršaus, kur bus bent jau porą krepšininkų, kuriuos numanom jau dabar visi. Pirmą lentelę jūs žinot, jau, o tada paskutinė aštuntoji, tai yra svarbus role playeriai funkcijų atlikėjai. Tai tie vadinami glue guy ir taip toliau, žodžiu, krepšininkai, kur nu tu labai dar jų aiškios bičias klyjei. Jo, bičias klyjei. Aiškios rolės neįsivaizduoju, bet tos čempioniškos komandos turi jos turėti. Tada yra gynybiniai šitie parazitai, žodžiu, tai yra įprastai gynėjai, kurie tikrai turi tam tikrus galbūt ribojimus, nebūtinai gali gintis prieš visus, bet yra labai kibus, gali perimetro krepšininkus išvesti iš rikiuotės ir yra tikrai naudingi tom čempioniškom komandom. Man iškart klausimas tada, kuo jie skiriasi nuo lipalų? Nuo lipalų tai, kad jie labai gerai tą daro ginasi, o lipalai, pavyzdžiui, gali būti ir polimo krepšininkai. Aha, okay. Ir jie, pavyzdžiui, lipalas, jisai gali polime padėti. Pavyzdžiui, Nemanja Bjelica būtų labiau lipalas, tikrai negynybinis pestas. Tada F yra rimti playmakeriai, starto penketo krepšininkai, tai yra krepšininkai, kurie nelabai atitinka tas jau dar aukščiau išsikeltas kategorijos, tai yra žmonės, kurie gali patys susikurti metimą arba sukurti kitie metimą, nes man playmakinimas yra ir tiesiog metimų kūrimas, jis ne tik pasavimai ir taip toliau. Ir Hebra, kuri galėtų žaisti starto penketą čempiono titulą laimėjusios komandos arba būti
geriausiai šešti krepšininkai ir taip toliau. Tada yra žudantis metikas, skorjeris galintis pakeisti rungtynes, tai yra nebūtinai, galbūt visus žvaigždžių kalibro krepšininkas, bet ne nuolatinis visų žvaigždžių kalibro krepšininkas, žaidėjas, kuris galbūt finaluose ir negalėtų žaisti dėl gynybinių kažkokių niuansų, ne, kažkokių netitikimų gynyboje, tačiau savo indėlių polime galintis lygiai taip pat nusverti rungtynės į kitą pusę. Tada D raidytė yra šveicariškas peiliukas play-offose arba gynybos ramstis prieš didžiąją daugumą NBA komandų. Tai, nu, į palyginimui Dreimondas Grynas ir Rudy Goberas būtų vat, šitoj kategorijoje. Tai yra krepšininkai, kurie nėra, sakykime, vien su jais tau jų neužteks, kad tu laimėtum titulus, bet jie yra labai labai reikalingi, kad tie titulai būtų laimėti. Tada C kategorija yra aukšto naudojimo krepšininkas čempioniškoje komandoje, Kostaro superstarui, tai toj tradiciniai dviejų žvaigždžių komandoj, tas, sakykim, nu, Paulai, Džordžiai tavo ir taip toliau, Klei Thompsonai ir panašiai. Ir tada B kategorijoje būti geriausių žaidėjų, žiedus laiminčioje komandoje, tai ne tie krepšininkai, kurie neabejotinai turėtų tapti NBA čempionais dėl savo nekvestionuojamo talento, tai, nu, ne LeBronas Jamesas, bet, nu, nežinau, pavyzdžiui, sakykime, Dveinas Veidas, tarkim, ir panašiai, tikrai tokio, vat, maždaug kalibro krepšininkai, kurie gerai pakomplektavus, tikrai gali būti geriausi krepšininkai komandai, kurie laimi čempionų žiedus. Na ir pirmasis tas krepšelis yra žaidėjai, kurie gali laimėti žiedus patys. Tai mes dabar kalbam apie potencialą karjeroje. Aš kalbu apie realų potencialą. Nu, ta prasme, kad jeigu aš komplektuočiau komandą, aš imčiau šitą krepšininką įsivaizduodamas, kad jis gali tuo būti. Okay. Aha, labai įdomu. Taip, manau, kad kategorijos mums visiems aiškios. Jeigu ką, vis vieną dar jas atsiminsim pakeliui lipdami iš vienos lentynos į kitą, bet dabar jau tikrai sužadinai smalsumą ir man atrodo, kad be jokių didesnių užuolankų. Pala, tu sakai, išsirašai 40 krepšininkų. Aš išsirašiau 48 krepšininkus, kurie yra jaunesni negu 23 metų ir apie kuriuos aš maniau, kad yra galima kažką pasakyti, tačiau iš viso surenkinau mažiau. Ta prasme, pas mane tam sąraše yra krepšininkų, kur aš jau ten paskui nesivarginau. Žinai, ten, pavyzdžiui, Danielis Geffordas, aš tikrai manau, kad jis yra krepšininkas turintis ateitį geroj NBA komandai, bet, nu, nebūtinai apie jį čia verta daug labai kalbėti. Tai, va, ten irgi, tarkim, Mo Bamba ir panašiai, žodžiu, irgi, sakykim, jauni krepšininkai, kurie tam tikrą potencialą turi, bet tai yra kategorijos, kurios man pasirodė svarbios ir kurios aš toj dabartiniai modernioji čempioniškai komandai aš įsivaizduoju, va, tokia, sakykim, svarbos tvarka. Tai, nežinau, man atrodo, galim ir patruputį pereiti prie jau tų realių krepšininkų. Tai ta pats pirmas krepšelis, tai aš nežinau, gal tu nori spėt, pavyzdžiui, kas pas mane yra įrašyta. Turiu omeny apatinį krepšelį? Ne, aš manau, einam nuo viršaus. Nuo viršaus einam, jo, gerai. Tikrai viršutinėme turi būti Luka Dončičius. Taip, tai Luka Dončičius iš esmės, nu, taip jis yra pas mane, ar šitam krepšelį, ar yra dar kas nors? Geras klausimas, kadangi tas antras, žodžiu, jeigu tai yra sąlyga, jog gerai sukomplektavus, tai gali būti geriausias žaidėjas čempioniškoj komandoj. Ar tu dar kažką iš 23 ir jaunesnių išskyriai, kaip tą variklį aplink, kurį gali suktis viskas? Aš manau, kad ne. Aš išskyriau, žinok, bet čia aš pasirašiau kursyvų, tai aš kursyvų pasirašiau tos krepšininkus, kurie arba mano nuomonė, arba tiesiog nenumaldomai didelę lygos ekspertų nuomonę turi tą potencialą. Tai šitas krepšininkas, aš pernai mačiau jo tą potencialą, tačiau dabar jo visas potencialas yra aptemdytas didelių spekulacijų, kuriuom ir mes užsiemam dėl jo sveikatos būklės ir panašiai. Okay. Bet esmė tame, kad reikia prisiminti, pavyzdžiui, kaip ir apie Joelį Embidą buvo kalbama, kai jis daug laiko praleido dėl traumų ir mes ten kalbėjom, man su taim nesusirašinėjom, kad tai yra, nu, iš esmės jau nurašytas vos ne krepšininkas, žodžiu. Kad jisai, tai aš tikiuos, kad irgi visi tie nuogastavimai bus be ryšio, žodžiu, ir Zainas Williamsonas pernai parodė, kad tai yra krepšininkas, kuris polime turi didžiausią potencialą iš visų čia esančių krepšininkų. Ir aplink jį užtektų, ta prasme, aplink jo teoriją, aplink tai, ko jis galėtų būti, jeigu yra sutvarkoma jo mityba ir sveikata,
užtektų, ta prasme, net nebūtinai reikėtų aukščiausio lygio krepšininko šalia, kad tie žiedai būtų laimėti. Ir jokio kito krepšininko aš turinti tokį potencialą kol kas nematau. Labai, labai. Nes taip, kaip Pelicans atrodė pernai su Point Zion. Bet to kaip jie atrodė, jie net neišėjo į krintamąsias. Pusę sezono žaidė. Gerai, bet o nuo tada gerai, tai nuo kada jie pradėjo? Kaip atrodė jų praeito sezono rezultatai? Jie turėjo geriausią palimo reitingą lygoje su Point Zionu šitą pernai ir jie turėjo visiškai prie jo netinkančią komandą. Tai vat šitiek. Nu, ta prasme, apie tai aš jau kalbėjau ir praeitose tinklalaidėse ir aš manau tiesiog, kad jo Zionas turi didesnį vis dar potencialą, vis dar pabrėžiu. Negu kiti krepšininkai, bent jau, tarkim, žemiau esantis, kai kuriuo aš galbūt mačiau dar per mažai. Panašiai. Ką, ar tu man dėtum labai kažką įdomu, žiūrėk, vienas dalykas, 2020-2021 praėjęs sezonas post All-Star, tai yra antra sezono pusė. Nu visieną maždaug tai ir buvo tas laikas, kai Pelicans žaidė su Point Zion, ar ne? Aš dabar, žinok, jau neatsimenu. Bet visieną, tame laikotarpyje Pelicans sužaidė 36 rungtynes, iš kurių laimėjo 16, pralošė 20. Jų puolimo reitingas buvo 21. Visoje lygoje gynyba beje buvo aukščiau, gynyba buvo 7. Ne, čia, kai kuomet Zionas žaisdavo, ta prasme, ne bendras komandos reitingas, bet kuomet jisai būdavo aikštė ir būtent tie penketai. Aš tiesiog šitą faktą žinau, nes kuomet pre-season apžvalgos klausiau, būtent nu, tai buvo kaip Willy Green'as. Taip, akcentuojama, okay. Taip. Bet vis viena, vat labai, nu gerai, o tuomet... O... Nu, aš suprantu argumentus prieš, ta prasme, kad tai yra storas žmogus, kad tai yra traumų maišas ir panašiai, pirmiausia, bet mano nuomonė, tas... Bet man tiesiog neatrodo, kad tai yra, ta prasme, jo įgūdžių paketas nėra tas, kur vat, vienas Zionas sutvarkytų visą tavo komandą. Manęs dar tiek neįtikino, nei pernai, nei užpernai. Nu, dėl to aš ir, jeigu jis mane būtų įtikinęs 100%, tai aš jo kursyvų nebūčiau rašęs. Dėl to aš, Zionas realiai jis galėtų iš vis net nebūti šitam sąraše. Ta prasme, pagal tas baimės, kurias apie jį aš turiu ir apie daugumą NBA fanų turis galėtų iš vis būt, žinai, tarp, nu, tiesiog gal išautų, bet aš kalbu tą tokį įmanomą, bet optimistinį potencialą, nes mes kalbam apie jaunus krepšininkus. Tai gerai, tai apie... tarkim, du krepšininkai yra, kurie, aš keletą susiradau visokių irgi reitingų, sąrašų darytų prieš sezoną, NBA.com, pavyzdžiui, išskirtų 10 žaidėjų, kurie jų manimų yra iki 23 metų talentingiausi, perspektyviausi ir suriškiausiai ateitim. Du krepšininkai, gal netgi sakyčiau trys, nu tarkim trys, vat man įdomu tavo argumentai, vat yra Zionas kartu su Dončičiu aukštesnėje lentynoje, kažkuriuose žemesnėse yra Trae Youngas, Jasonas Tatumas ir Ja Morantas. Taip, tai Ja Morantas ir Trae Youngas yra lentynoje būti geriausi, kur yra įrašyta būti geriausių žaidėjų žiedus laiminčioje numeris komandoje. Du, ar ne? Taip, numeris du. Turbūt pagal šitą bus lengviau taip, orientuotis. Tai jeigu man reikėtų rinktis, bet aš nenorėčiau prilipdyti pirma, antra, nes paskui, kai mes eisim, tai jau ten nu, labai svarbu ta funkcija atliekama krepšininko, ne tiek tas, žinai, numeris. Bet čia taip, pirmas, antras visai tinka. Tiesiog Trae Youngas, jis nėra toks overwhelming, atsiprašau už anglicizmą, besiginančiam komandom, toks teroras, koks galėtų būti Zionas. Jeigu man reikėtų rinktis, žinai, pagal tą tikėtina žaidėjo realizacijos žodžiu, procentą kažkokio ar panašiai, tai jo, aš Trae Young ir Ja Morantą tikrai aukščiau dėčiau, bet jo tiesiog Trae Youngas yra ganėtinai neaukštas, žinai, gynyba, jis dabar dar tos negandos su, kaip čia pasakyti, su tuo baudų išprovokavimu. Šiaip dar tas dalykas, kad pasikeitus tai taisykliai, žodžiu, taisyklės traktavimui, tiksliau, kad metantis krepšininkai iš toli, ten jeigu jie palenda po besiginančių krepšininkų, nu, nebeduoda baudos. Šį sezoną tai pastebimai krito net per berods 3% punktais tritaškių pataikymas esančių išmestų iš už lūžio linijos.
Nes man, mano nuomonė tai yra dėl to, ten daug tų galėtų būti priežasčių, bet viena iš tų priežasčių yra dėl to, kad gynėjai gali drąsiau lysti iš užtvarų ir trukdyti tiem krepšininkam, nes nebijo, kad bus pagauta jų ranka ir nu, nebesigina, žodžiu, sudėję rankų už nugaros. Tai čia dar vienas dalykas, dėl ko Trae Youngui bus tikrai sunkiau, ta prasme, reikės kitaip biškai keisti savo žaidimą. Jo, Trae Youngo šiais metais baudų metimų skaičius, lyginant su pernai nuo beveik 9 krito iki 5 per rungtynes. Kas dar labiau stebina, tritaškių jisai meta mažiausiai karjeroje kol kas šiame sezone ir juos pataiko 27% taiklumų. Sužaidus 7 rungtynes, 5 ir, labai daug krepšinių, 5 ir trečdalis ir jo, ir su tritaškiais jo, kažkaip tai šiaip taip sunkiau įsibėgėja, atrodo žmonės kažkodėl šio sezono pradžioj. Bet jo, krito jo rezultatyvumas lyginant su pernai, krito jo pataikymo procentas pakankamai ryškiai, tad klaustukų kaip ir yra, pats Trejang sakė, kad mes turim suvokti, kad mes nebesam medžiotojai, mes dabar esam medžiojamieji, nes taip, tu nukeliavai iki rytų konferencijos finalo, šiais metais daug kas nori tau parodyti, kad jūs nesat tokie geri, kaip mes, nepaisant to, kad žaidėt finale. Gynybos kontrargumentai yra suprantami ir na, vis tiek, Net nežinau, nu, tas visas teorinis įsivaizdavimas, tų teorinių lubų projektavimas yra sudėtingas, ypač jeigu mes kalbam netgi neatsižvelgiant į komandos kontekstą, o žiūrint tik tai žaidėjo individualų pajėgumą ir į tai, kaip jisai atrodytų jį įdėjus į kitas funkcijas, na, į kitas komandas, į kitą aplinką. Jo, man tiesiog, nu, vat, iš to, ką tu išvardinai, taip, teoriškai Zionas gali būti puikus krepšininkas, bet šiai dienai yra tas galbūt ir Joelio Embiido sindromas, galbūt ir tiesiog, na, to nepatikimumo ir tokio nusivylimo apskritai, kalbant apie jo karjerą, galų gale tai yra trečias sezonas, kurį tu vėl pradedi traumuotas, jo, vėl, ne, tai vėl neturėjai aš tarp sezono. Aš apie tai negalvojau, nes tiesiog jeigu pradėt dar yra apie traumas galvo, tai, nu, ta prasme, galima, bet aš stengiau to nedaryti šitam. Nu, nebent yra ten krepšininkai, kurie jau visiškai tiesiog dėl traumų, žinai, nežaidė dar normaliai ten. 85 rungtynės karjeroje kol kas. Tai, taip, tai vienas sezonas realistiškai. Ką tu turėtum galbūt šiaip, po truputį kraustantis nuo mano to pirmo krepšelio, ką tu turėtum tam pirmajam? Luka Dončičius turbūt, kad yra vienas žmogus pats, visgi jo. Iki pat atvykdamas čia irgi taip turėjau. Paskui galvojau, kur man Zainą dėt, nes aš jau buvau iš vis neįsirašęs. Oi, kur reiks tą Zainą dėt? Tai va, o antras, na, tai tam antram krepšelį pas mane yra Žamorantas. Mhm. Ir trečias, žinok, nu, bet čia yra, aš prisipažinsiu, čia yra pastarųjų šito sezono tiesiog įtaka, kur galbūt yra nusivylimas šioks toks, bet aš Teitumą neįdėjau. Uhum. Ir aš tiesiog irgi kursyvų, irgi avansų kol kas visiškai, nes iš to žaidėjo negalėjau niekur neįrašyti. Aš įrašiau Keidą Kaningemą, bet aš nenorėčiau net labai diskutuoti, nes tiesiog viską būtų galima pasakyti, ką aš apie jį mes kalbėjom po naujokų biržos podcasto ir tiesiog kol kas nieks nepasikeitė. Taip, tai tiesiog labiau gal ties Žamorantas. Vienerios žaistos rungtynės. Taip. Šiai dienai, kai mes šnekamės vienos rungtynės, vienerios, bet jau basket news, basket reference puslapyje. Vienas susitikimas, 2.7 atkovoti, nu, du rezultatyvus perdavimai. Ir čia iš to tikrai nieko, kažkokias išvadas daryti tikrai būtų vienareikšmiškai klaidinga. Jamorantas, atsiprašau, Jasonas Teitumas šiame sezone kol kas meta po 26 taškus, atkovoja po 8 kamuolius, be 4 rezultatyvius. Man pasisekė matyti tas rungtynes, kur aš nematau jo, nu, aš, man atrodo, kad nu, va, šitas žmogus negali būti bičas. Jo pataikymo procentas dabar yra žemesnis negu 40 iš žaidimo. Taip. Ir jis meta po 25 metimus, kad jo surinktų tuos 25 su trupučiu taško ir taip pat 27% tritaškių. Vienas yra klaustukas dėl jo, jisai buvo žmogus, kuris šnekėjo po to, kai pasigavo COVID-ą, kad kaip jam yra sunkiau kvėpuot, kaip yra, kaip jisai nepalyginamai greičiau pavarksta. Netgi vis dar yra klausimas, vis dar yra diskusijų tų pačių Celtics fanų formuose, kad galbūt iki tiek yra tas ilgalaikis poveikis, kad netgi dabar sezono pradžioje mes vis dar įmatom žaidžiantį anaip tol ne taip, kaip
tikėjosi Celtics ir pats Teitumas. Gali tikrai tai būti, žinok, neturiu kompetencijos spekuliuoti šitais klausimais, bet Teitumo situacija esmė yra ta, kad jeigu jam nekrenta metimai, priešingai negu, pavyzdžiui, tie jau tikri superstarai, ten Curry ir panašiai, kuris, pavyzdžiui, atrodo vien yra metikas, bet jeigu Curry nekrenta metimai, jis visien yra nepaprastai naudingas komandai savo judėjimu be kamulio. Tai Teitumas, na, jisai tiesiog toliau mėto tos blogus metimus ir tą komandą gali nuskandinti, dėl to man atrodo, kad šitai komandai, kurioje yra Teitumas, jai reikėtų žmogaus, kurio galėtų pasitikėti labiau. Tai yra, jeigu tai yra, žinai, Los Angeles Clippers, tai aš Teitumą įsivaizduoju labiau kaip Paulo Džordžo, negu kaip Kavai okay. Leonardą. Okay. Tiesiog, tai dėl to jis yra mano trečioji kategorija, tai yra aukšto naudingumo krepšininkas čempioniškoje komandoje, Kostaras. Tai jis yra pačiu pirmu numeriu, jis balansuoja ant to, nes kiti šalia esantis krepšininkai tikrai nėra tokio kalibro kaip jisai, čia galbūt net jam atskirą tyr kažkokį reikėtų sugalvoti, nes yra be abejo daugiau įrodęs negu visi kiti krepšininkai einantis po jo, žinai, šitam. Tai, ar tu, va, ta... Netgi gal būt kažkuria prasme daugiau negu tie, kurie yra virš jo. Taip. Galbūt tikrai daugiau negu Žamorantas jis yra įrodęs. Jo, Keidas Kaningiamas. Nu, teoriškai netgi, tiesiog, nu, nors... Lygiai taip pat jis yra galbūt daugiau įrodęs, kuom jis ir negali būti. Žinai, nu, čia tokios demagogijos jau galima ir iki jų nueit, bet nu, man tiesiog taip atrodo. Dar nepaklausiau tavęs, ką tu toj antroji lentynoje įsivaizduotum. Aš kadangi tų lentynų kaip po tokių nesudarinėjau prieš šį pokalbį, tai aš tiesiog klausausi, ką tu pasakoji ir kažkas, kas man netinka tenai, aš ten aš ir įsiterpiu, bet... prisikabinėjau prie dalykų. Antroji toj lentynui žmogus, kuris, jo, jeigu jį apstatysi, jis bus geriausias žaidėjas. Sunkiai turbūt kažką ir bepridėčiau čia. Nu, plus, jeigu mes šnekam apie teorinį potencialą. Man bus įdomu išgirsti, kurioj tu vietoj, kurioj lentynoj pasidėjai Lamelo Bolą. Aš pas maniais yra tiesiai po Jason Tatumą. Man tiesiog atrodo, kad nu taip, jis turi daug tų, sakykime, amerikietiškų kalnelių, bet nu, man sunku įsivaizduoti, kad jis būtų, pavyzdžiui, geroj komandai, žinai, ir jis nebūtų All-Staras. Man tikrai atrodo, kad tai yra, nu, neišvengiamas rytų konferencijos visų žvaigždžių rungtynių dalyvis. Ir jeigu šalia savęs... Šiame sezone, ar kitame sezone, ar dar kitame... Ta prasme, dar per anksti, man atrodo, mums All-Staro šio sezono jam sudarinėt. Jam 20 bet, vis jo, dar. Jo, bet tikrai turi aišku kelią eiti į tas rungtynes. Beje, kaip tik šią naktį irgi vėl įsijungiau Hornets, supratau, kad šių metų mano žiūrimiausia komanda jau dabar vienareikšmiškai yra Hornets. Prasideda, jo, ir dabar pirmą, dabar turim tą, man atrodo, nepilną, nepilną mėnesį, jo, kai JAV prasuka laiką, o mes dar ne, ir atvirkščiai. Mes prasukom laiką, JAV dar neprasuko ir dabar galim. Mes prasukom laiką? Taip. Aš atsikeliu į darbą ir tipo, išeinu žadintuvas suskamba kaip priklauso, išeinu į virtuvę ir aš nesuprantu, kas vyksta. Ir tipo, Erika sako, ai, aš laiką prasukum, ai, gerai, iki. Aš net nesureagavau, aš širdžiai, mes prasukom laiką. Tai man atrodo, kad Lamelo Bolas su savo perdavimo įgūdžiais, savo tobulėjančių metimų ir... 44% kritiškių kol kas šitam sezone. Krepšinio IQ su tik aukštesnio lygio krepšininkų jis galėtų būti tuo antru pat. Ta prasme, jis nebūtų Porzingis Dončičiui, būtų tikrai kažkas naudingesnė. Jo. Įsivaizduok, nu, pavyzdžiui, jis dabar būtų Warriors įsivietoj Vaismano, tai tikrai būtų good stuff. O trečioj vietoj, bet trečias įrašytas krepšininkas šitoj lentynoje. Trečioj lentynoje, taip. Trečioj lentynoje yra mano tas dar sykį atsiprašymas jau kaip Evanui Mobley. Žaidėjas, kuris gali, jis galbūt galėtų eiti ir į apatinę tą lentyną, žemiau esančią lentyną šveicariško peiliuko, bet jisai polime panašu, kad turi kur kas didesnį potencialą negu tie šveicariški peiliukai. Tikrai su, sakykim, nu, tą patį Luką Dončičių paimkim ir įsivaizduokim Evaną Mobley net ir dabar, arba tai, ko jis galėtų būti po poros metų savo viską besikeičiančių potencialų gynybų, savo ilgom rankom. Kaip jis juda, kaip jis... Sprogs
sprokstama jėga polime. Šią naktį, va, būtent ir buvo rungtynės Šarlotė prieš Klyvlandą, labai norėjau pamatyti ir Klyvlandą, ir Mobley, ir apskritai, kaip atrodo tas jų trijų šitų septimpėdžių trejata starto penkete. Evanas Mobley yra labai labai įspūdingas žaidėjas. Sakau, tos ilgos rankos, tai kaip jis juda, jis porą kamuolių iškrapštė iš ten, iš Mileso Bridgeso, iš jau sumeluo Darko, bet kur tiesiog situacijoje, kur žaidėjai yra įpratę sakykim, veržtis, varytis kamulį ir yra įpratę, kad tu jį laikai atitvėręs korpusu taip, kad tu jį atitvėręs, bet Mobley rankos yra tokios ilgos, kad jisai sugeba visiškai netikėtai, nu, tiesiog pasiekti tuos kamulius, kurių nepasiekia niekas kitas. Ir plus, jis juda kaip šokėjas, tai yra neįtikėtina, jis kaip, nežinau, kaip vandens čiuožikas, tiesiog taip glotniai juda parketu, kad tai tikrai palieka labai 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 didelį įspūdį ir potencialo atžvilgiu, tai tikrai yra unikalus žaidėjas jo, per pastaruosius keletą metų. Ir aš net nerašiau kursyvų. Man to aš esu toks beveik už, ta prasme, taip, aišku, čia visi jie gali feilinti, žinai, nu, tu nu nieko nesi apsaugotas, bet aš esu beveik užtikrintas, kad jis tą lygį pasieks, žinai, juk kaip klostysis komandoms, kuriuose jisai bus čia jau kitas reikalas, žinai. Jau man tik, žinai, kur yra galbūt rizikos, jam tikrai reikės priaugti raumenų masės, kad būtų jo kad fizinė jėga, kad jis galėtų... Nepadarytų Jono Valančiūno. Jo, ir kad jisai, kad tai neatimtų iš jo judrumo ir kad tada neatimtų iš jo to, kuo jisai yra žaviausias ir įdomiausias šiuo metu. Ma, kažkaip aš dabar įsivaizduoju, kad dauguma frančizų, net ir Cleveland'o Cavaliers, puikiai supranta šitus dalykus. Vat Jonas Valančiūnas, jo tas pagrindinis vystimas NBA lygoje amžius, kaip tik buvo, kai ten visokie Omero Jašikai kažkaip netyčia dominavo, žinai, ir Nikola Pekovičiai ir taip toliau. Vat, buvo. Ne, ir šiaip jie labai norėjo, Raptorsai norėjo Kembi, kad Jonas Valančiūnas būtų Markusas Kembi. Tu susirinksi kamulius. Kembi niekad nebuvo, ta prasme, jisai būtent bent pusė tiek polime, jo. Bet jie, nes mes turim Laurį ir Derozną, mes turim Lou Williamsą ir Grevy Vaskezą ir vat, turim kas metai krepšį, o tu tik tai statyk užtvaras, gaudi kamuolius ir blokuok metimus gynybai. Ta prasme, vienas mobilesnių centrų gynybai būdavo, tai čia, nu, jeigu jie jo to norėjo, tai man tai tiesiog tas visas projektas grinai atrodo, kad mes turėtumėm ką pastatyti, nes net Keisi kažkada sakė, dabar tave Pekovičius daužo, bet tu jį daužysi tai po ten dviejų, trijų metų, nes, nu, tai ir teoriškai matės, taip jo, ir yra. Teoriškai dabar nu, Valančiūnas daužytų jo, ir visus ir daužo. Ir dabar daužo, taip, tik tai, žinai, klausimas, nu, nes mes matėm, koks jisai, žinai, buvo mobilus ir panašiai, klausimas, ar ta buvo galima išlaikyti, nu, blemba, žmonės ne. Auga bręsta, žinai, skirtingai, tai čia... Jo, bet Evanas Mobley, aš manau, džiaugiuosi girdėdamas šitą pavardę tame sąraše, taip. Ir man net keista, kad tu vis dar nepaminėjai Scotty Barnes'o. Aš maniau, kad tavo Toronto Raptors ištikimybė ir meilė kiek pakels šito žaidėjo reitingą akysė. Turiu palaikyti kažkokį objektyvumą, žinai. Ketvirtoj vietoj kursyvų įrašytas Jaylenas Greenas, tiesiog įrašiau jį, tik ne ketvirtoj vietoj vėl, atsiprašau, ketvirtas, trečioj lentynai įrašytas yra Jaylenas Greenas, įrašiau aš jį čia grinai dėl to, kad man atrodo vienintelis atletiškesnis užyginėjęs lygoje yra Žamorantas. Tai, o bičias ir metimą turi, tai potencialas yra tikrai, tikrai labai didelis. 29% tritaškių kol kas, bet žinoma, jis žaidžia Hjustone, kuriam yra žalia šviesa mėtyti, ką nori, ir jis žaidės G lygoje pernai šiais metais, žaidžia tokioj G lygos komandoj NBA lygoje. Taip, ir dabar 5-6 tos lentynos yra 6 raidės iš viso, tai... MPJ ir SGA pas mane įrašyta. Turiu prisipažinti, kad šitus du krepšininkus aš įrašiau ne tiek savo norų, kiek suprasdamas bendrą nuomonę apie šitus krepšininkus lygoj. Nežinau, iš tikrųjų, man Michael Porteris jaunesnysis vis dar išlieka tokia enigma. Sezono pradžioj, man Michael Porteris jaunesnysis yra turbūt labiausiai nuvilintis krepšininkas šitam sezone. Taip, bet jis šiaip nu, jau pakankamai yra parodęs, kad mes galėtumėm suprast, kad bet... Kur tai dingia dabar? Dabar yra tau atrodo tobulo sąlygos. Nu va, nėra Jamalo Murray. Tu žaidi su geriausiai besipasuojančiu aukšto ūgiu, kuris tau sukuria galimybės.
Pernai jis metė po 19 taškų, 54 procentai žaidimo, 45 procentai tritaškių. Super. Šiais metais 11 nepilnai taškų, nors žaidžia dar daugiau laiko, 34,5 procento žaidimo, 23 procentai tritaškių, faktiškai dvigubai blogiau negu pernai. Ir baudų metimų taiklumas kritęs nuo 79 iki 62, efektyvus metimų pataikymo procentas nuo 65 iki 40. Tai yra toks didžiulis regresas, kalbant apie efektyvumą aikštėje ir sunku pasakyti dėl ko, ar tai yra kažkokios sveikatos problemos, ar velniai žino kas, bet nu, tikrai tai yra žmogus, kuris prieš sezoną tai buvo taip pat projektuojant va, tai, ypač tame fantasy produktyvume, tai atrodė top 50 žaidėjas drąsiai. Šiais metais dabar jis yra, palauk, o kaip tik turiu po ranką, 96 šiuo metu ir tai yra dėl to, kad pastarosios porą rungtynių jam buvo truputėlį geresnės. Na, jeigu tai būtų šiaip krepšininkas, kuris pernai rinko tokius skaičius ir dabar renka tokius skaičius, tai galbūt jis pas mane net iš viso sąraše, žinai, nebūtų, bet turint omeny jo fizinius duomenis, tai tai visien yra žvėrinis potencialas. Žvėrinis, koks geras žodis. Ir aš kažkaip, nu, neteisingai, neteisingas žodis. Ne, bet geras, bet kodėl geras. Ne? Kodėl ne? Tai... Aš jį kažkaip jaučiau pareigą čia įrašyti, nes, nu, tiesiog tam tikrų įspūdingų... Jeigu Jaylen Greeną įrašiau povelniais, žinai. Nu, čia mes kalbam apie jaunus krepšininkus. Ir šiai Gildžius Aleksanderis, na, mes jo tą tikrą potencialą pamatysim, aišku, tada, kai Oklahoma... parodys savo tikrą potencialą. Kažką pradės rimčiau bandyti, bet kažkaip, nu, man labai patinka, kaip žaidžia šitas krepšininkas, bet tiesiog, nu, tiek nedaug teko jį matyti tame Oklahomas. Ir plus labai nedaug jį teko matyti rungtynėse, kurios kažką tai reikštų. Va čia yra irgi tas didelis klaustukas, ar jisai nėra tas geros statistikos blogoj komandoj bičias, bet manau, kad ne. Tai vis vienas žaidėjas, kuris tikrai turi talento šiais metais, taip pat atrodo, kad... Atrodo, kad jis atrodo labai neįspūdingai, bet iš tikrųjų ta statistika nėra labai prasta. 23 taškai, 5 atkovoti, 4 rezultatyvus. 36 procentai tritaškių, pataikymas kritęs lyginant su pernai, tačiau išmeta daug daugiau metimų, 7 beveik vietoj 5. Ir nu, jo, didžiausia bėda, kalbant apie jo potencialą, yra ta, kad mes jo nematom, sakykim, tokioj realistiškoje aplinkoje, ta prasme, konkurencingoje aplinkoje. Mes nematom būtent, kaip jisai žaistų komandoje, kuri rinktų pergalės, o ne sąmoningai rinktų pralaimėjimus. Ir dėl to išmatuoti tą jo... Bent jau teorinį potencialą visienai yra sunkiau, negu kad tai būtų, jeigu jisai žaistų, nežinau, Celtics, ar kad ir Timberwolves šiais metais. Timberwolves visada bando laimėti. Nu, jo, tik niekada nesugeba. Tai kada buvo paskutinis sezonas, kada Timberwolves nebandytų laimėti? Ne, buvo tokių. Vargaloju, nu, buvo tas sezonas su Jimmy Butleriu, kai jie išėjo į atkrintamąsias, po to, kai jie iškeitė Jimmy Butlerį, jie kaip ir bandė laimėti. Jo, visada, tipo, mes čia dabar jau viskas, dabar jau bus gerai, ir iki Rubio sugrįžta. Jo, yeah, tai čia užsidaro mano šita trečioji lentina. Jeigu dar visus gali perskaityti. Taip, Teitumas... tai aukšto naudojimo krepšininkai čempioniškoje komandoje. Antri superstarai. Taip, tai Jasonas Tatumas, Lamelo Bolas, Evanas Mobley, Jaylenas Greenas labai didelių avansų dar kol kas ir Michaelas Porteris jaunesnysis bei Shai Gilgeous Alexanderis. O dabar yra Draymondo Greeno Rudy Gobero tas tyras, žodžiu, kur krepšininkai, šveicariški peiliukai arba didėjai gynybos inkarai, ramšiai, tai jie, kur turbūt jo vieno neužtektų to krepšinko šalia superstaro, kad čempionų žiedai būtų paimti, bet jie nu, turi būti komandas. Didžiojo trejato trečias žaidėjas. Didžiojo trejato trečias arba super... Gal, jeigu didžiojo trejato, tai gal vos ne ketvirtas. Žinai, nu, jeigu jau mes kalbam apie tuos, nu, kur ten, Brooklyn Nets, tipo, Golden State Warriors, ten jau paskui... Bet Warriors iki Duranto, taip, tai buvo didžiojo trejato trečias žaidėjas, kalbant apie Draymond Greeną. Taip, tai pas mane... DeAndre Aytonas čia yra įrašytas, nes labai sunku patikėti, kad tai turint omeny pradžią, šiaip reputaciją šito krepšinko, tai yra krepšinkas su labai dideliu, pirmiausia, reguliaraus sezono potencialu gynyboje ir tikrai tai yra centras. Ne, man Aytonas kiekvieną sezoną vis labiau patinka ir tikiuosi, kad tai tęsis ir tada yra Milesas Bridgesas iš Charlotte's Hornets, gynybai potencialas labai didelis yra. Ir šiaip, kaip ir jisai polime. Juda, jo, ir, vat irgi iš šio sezono tas įspūdis, kad
Jis visada atrodė labai atletiškas, labai šoklus, pakankamai staigus, greitas, bet šiais metais jisai atėjo su ta raumenų mase, kuri nevaržo jo greičio bent jau pernelyg ryškiai, bet tuo pačiu jam leidžia nusistumti visus veržintis link krepšio arba, arba tiesiog kuriantis poziciją. Labai labai įspūdingas tas kokybinis šuolis pirmin, plus jisai yra kairiarankis krepšininkas, kuris puikiai užbaigė atakas ir dešinę ranką šiais metais. Tad tikrai labai labai didelis progresas ir apie jį jau kalbėjom praeitam. Ir šitam sąraše, pavyzdžiui, nėra daug krepšininkų, kurie galėtų gintis prieš geriausius trečiuosius, ketvirtuosius numerius, tai Bridgesas yra vienas iš nedaugelio jų, ir kitas yra Scottie Barnesas. Turėčiau suplėšyti ir sukarpyti savo kepurę, jeigu nebūčiau čia jo įrašęs, bet tai tikrai iš žaidėjo skautingo profilio padarytos prognozės, kol kas visiškai sutampa su vaizdu aikšteliai, netgi šiek tiek yra viršėjimas, tai yra krepšininkas, kuris gynyboj potencialą turi turbūt nepabijosiu sakyti didžiausia apart gal Mobley iš šito sąrašo, tačiau vėl, nu, Scottie Barnes tas progresas, jisai daug mažiau turi to pavojo, kad pavyzdžiui, jisai sulėtės ar panašiai, nes, nu, Mobley, kaip tu ir sakei, turi svorio priaugti ir panašiai. Ir jisai puolime, nu, jis, sakime, aš tau sakiau, nu, jisai turėjo po 2 metų pradėti kažką neneigiamą daryt, o jau dabar jisai va vakar žaidė prieš Nixus Raptoriai pirmam kelinį, nu jisai nežaidė tos rungtynės, jie buvo pasimetę, nes jie jau įpratė yra aplink Scottie Barnesą sukt žaidimą, tai toksai visiškai Draymondo Greeno paveldėtojas, būsimas Draymondo Greeno sosto paveldėtojas, tai žodžiu, šitą sąrašą tie trys krepšininkai ir užbaigė, žinok, pas mane. Ir iš to, ką dabar perskaičiau, ar yra kažkas, ko dar tu vis pasigendi ir panašiai. Nemanau, ne, tai kažko tai tokio, kas tikrai turėtų vat, tokį potencialą, vienintelis galbūt, na ne vienintelis, tie du naujokai, kuriuos paminėjom, tai būtent Barnesą ir Mobley, buvo tie du žaidėjai, kurių iki sezono, prieš sezoną galbūt nebūtum dėjęs taip aukštai ir kurie tikrai nustebino sezono pradžioje. Aš Barnesą nebūčiau dėjęs, tai pirmiausia dėl to, nes man ir aš vis dar turiu šitą šį baimą, kad jisai gali būti ant tiek blogas metimu ir Hebra išmoks prieš jį gintis, tiesiog pastatyti, žinai, centrą jį ginti, kur, žaidė, kurio jis fiziškai negalėtų over pranokti ir tada jam jau bus labai labai sunku, bet tai, kad jis turi tą aikštės matymą tokį, aš manau, tai įmanoma kompensuoti. Aš net nusibau, kad jis atlieka tik po 2 rezultatyvius perdavimus, man atrodo, kad daug daugiau. Bet jie tų hokėjaus asistų ir taip toliau yra pilna. Ir šiaip, 18 taškų iki šios nakties, kai Anunobi suvertė ten su apvalinus 40, jis buvo rezultatyviausias Raptorių žaidėjas, ko tikrai niekas nesitikėjo prieš sezoną. Nežaidžia labai blogą krepšinę. Tai... Ir tuo pačiu Milesas Bridgesas yra tas žmogus, kuris iššoko į va šitą aukštesnę lentyną būtent dėl savo pasirodymo sezono pradžioje. Atsiprašau, kad ant viršaus užkalbėjau. Gali būt, kad jeigu šitą sąrašą būtumėm darę prieš sezoną, Bridgesas pas mane būtų išvis net neįrašytas, nes nu, tiesiog... NBA.com prieš sezoną sudarytume 10-ke. Bridgesas yra paminėtas prie žaidėjų, kurie gavo daugiau negu vieną balsą, bet į 10-ką nepateko. Tarp jų yra, nežinau, turbūt neverta dabar skaityti, vėliau galėsim pažiūrėti. Nors... Palygint bus galima. Dar nepaminėjau. Iš viso to, ką tu išvarnai, pala, iš aukštai esančių, pažiūrim, peržiūrim visą pirmąjį dešimtuką. Yra. D'Aaronas Foxas buvo 6-oj vietoj, bet irgi sunki sezono pradžia. Ir Michaelą Porterį tu minėjai. Taip. Taip, tai vienintelis D'Aaronas Foxas yra nepaminėtas. Dar prieisim, dabar. Tai... Ir yra pakankamai daug žaidėjų, kurie buvo tie paminėti, bet nepakliuvė į 10-ką. Tad įdomu, kiek iš jų atsispindės ir tavo reitinge. Tiksliau, suras savo vietą ir tavo reitinge. Kita lentina, tai čia, manau, mus galima apie kai kurias krepšininkus gal ir ilgiau pakalbėti, tai yra tai čia jau penkta. Žudantis metikas, skorjeris galintis pakeisti rungtynes, tai J.R. Smithas geriausia savo karjeros metais, nežinau. Dionas Waitersas. Tikrai ne Dionas Waitersas. Pilna tokių, žinai, pavyzdžių. Tai labai dideliu avansu yra šitas Jalenas Saksas. Jo galėtų iš vis nebūt, bet vėl, sakau, nu negaliu aš tiesiog ignoruoti krepšininkų dar kol kas, kol jie neįrodė pakankamai, kad jie nėra verti to hype'o, tų įvertinimų. Man tik tai įdomu, kad
jo potencialas, kaip aš jį įsivaizduoju, jis nėra metikas ir taškų rinkėjas. Jis yra tas toks, mano akimis, toks stabilus įžaidėjas, pakankamai universalus, dažniau galbūt ieškantis kitų kaip tik, negu metantis pats. Neblogai besiginantis tas toks, nu vat, ne šveicariškas peiliukas, bet kažkas, bet tikrai nežinau, ne Jordanas Clarksonas ir ne Lou Williamsas. Jis tau labiau tiktų kitoj kategorijoje. Jo, manau, kad taip. Beje, jis pradėjo sezoną 31% iš žaidimo, 24% tritaškių. Nu, jis prastai jo, dabar žaidžia tikrai. Labai prastas pataikymas, bet plius bet, jisai ir žaidžia greta kito gynėjo starto penkete, beje, tas kitas gynėjas atrodo visai Anthony. Solidžiai jo Cole Anthony šiais jo, metais. Aš Cole Anthony iš tikrųjų nėra sąrašą, aš biškį ir pamiršau, ir biškį... Jo, bet aš manau, kad jisai daug labiau tiktų į, vat, būtent, jeigu mes kalbam apie kategoriją, tų, kas aukščiausiai savo karjeros aukščiausiam pike, būtų, tarkim, nuo suolo kylantis žaidėjas, kuris tau primeta taškų, kai jų labai reikia. Mano kita kategorija yra rimti playmakeriai, starto penketo krepšininkai, tai vat, aš jo gal labiau įsivaizduočiau, kol Anthony man kažkaip... Man kaip tik, aš vat, saksą su Anthony sukeišiu, jo, įdomus, tai įdomus skirtumas. Galbūt sezono pabaigoje, jeigu labai neturėsim ką veikti, galėsim sugrįžti prie šito dalyko. Nes jau, kad turėsim ką veikti, bet grįžti galėsim. Tiek vienam, tiek kitam. Aš ties Jalenu Saksu, aš tvirtai tikrai, žinok, nestoju. Man kažkur reikėjo jį padėti. Aš jaučiau, kad čia yra geriausias tikmuo, bet jis nepalyginamai mažiau tinka šitai kategorijai, mano nuomonė, negu toliau mano vardinami krepšininkai. Tai yra antras Anthony Edwardsas. Jisai tikrai nu, vis dar rodo, kad tai turi labai daug problemų tiek sprendimų priėmime, tiek gynyboje, tačiau jo taškų pelnimo potencialas yra viršyje labai didelės dalies čia aukščiau jo lentynos esančių krepšininkų, tai tikrai turintis aišku kelio link sėkmės, tačiau tikrai nemanau, kad tai galėtų būti, pavyzdžiui, antras, žinai, krepšininkas geriausios komandų ir panašiai, bet tai nebūtinai yra blogai. Antras, nu, gal, bet čia jau labai, labai optimistinis. Nu, šis tada pirmas turi būti labai, labai geras. Bet... Šiaip jo, atletiškumas labai didelis, jeigu pakel savo metimą, jeigu pakel savo žaidimo suvokimą, aikštės matymą. Tiesiog, labai kas... daug yra tų jeigu, bet lygiai taip pat. Sprendimo priėmimu reikia padirbėti, žinai, čia. O žmogus, kuris labai šiaip su savim padirbėjo ir kurio aš, pavyzdžiui, užpernai iš vis būčiau niekur nerašęs, nes čia nesąmonė, čia lievas pikas. RJ Barrettas reguliariam, atsiprašau, savo... studijų metais išbaudų atakavęs 67% taiklumų į lygą atėjo visų, nu ne visų, bet didelės dalies krepšinio ekspertų kritikuojamas niks pasirinkimas. Aš prisidėjau, kaip čia pasakyti, ne prie ekspertų, bet aš priėmiau tą nuomonę, kad tai yra na, žmogus, kuris tikriausia labai ribotą rolę turi, jis aplinkį reikia statyti žaidimą, kad jisai būtų efektyvus, o jisai tai tokia komanda su aplinkį apstatyta negali nieko pasiekti. Tačiau va tiek ir vakar prieš Toronto Raptors, kaip jisai gerai atrodė ir šiaip jisai sutvarkė visiškai savo metimą. Jo metimas yra 43% gražus ir tiesiog, kalbant apie tritaškius, beje, ir pernai jau buvo 40, bet šiais metais meta dar daugiau, meta po 6 per rungtynes ir pataiko 43%. Mano akimis tą metimą išmeta, jis labai protingai juos pasirenka ir tai tikrai gali būti žudikas arba kylantis nuo suolo, arba, žinai, Harrisono Barneso roliai labai, labai geroje komandoje. Okay. Plius Nixuose jisai visą laiką dengia pavojingiausius varžovų tuos trečius, ketvirtus taip, numerius. Bet aš sakyčiau, kad čia labiau yra Nixų perimetro gynybos trūkumo iliustracija, jo, negu bet Nixai su juo vis viena ginasi pakankamai neblogai. Tai, žinai, čia yra reguliarus sezonas, kai tu turėdamas gerai krepšį saugantį vidurio polėją, tu gali susitvarkyti pakankamai, turėti pakankamai gerą gynybą. Nu, mes jų tas Jazz pasižiūrėkim. Jie neturi, kas galėtų gintis, nu, jie turi Royce O'Neal'ą, bet tai tikrai nėra tas krepšininkas, kuris galėtų labai gerai gintis prieš geriausius trečiosius numerius play-offose ir jiem būna sunku play-offose, bet jie reguliariam sezonė yra visada viena geriausių gynybų, nes jie turi superinį modelį, būtent reguliariam sezonui. Šiuo metu antra jų geriausia gynyba, beje, Nixų tik 20. Bet tai yra, kai tu starto penketą pasipildai Kemba Walkeriu ir Evanu Fournier. Labai, labai geri papildymai šiaip. Nu, šiaip tai jo, visiškai jo, bet...
taip sudėtingiau yra ginti. Bet tuo pačiu, kad Ardžiai Beretui yra dar sunkiau, na, sakykime, yra dar mažiau vilčių, jog ten koks Alfredas Peytonas ar Reggie Bullockas nepaliks skylių ir kad, na, žodžiu, tu gauni dar daugiau iššūkių gynyboje ir jisai atsilaiko. Ir beje, Niksų puolimas yra trečias lygoje šiuo metu. Jo, tai, wow. Nežinau, nu, vakar prieš Raptors jie tose rungtynėse, su šią naktį, atsiprašau, santro kelnio, visi viską pataikė. Ir, nu, kad Juliusas Randlas pataiko, mes susitaikėm, kad Ardžiai Beretas metimas tvarkė irgi jau tai yra konstanta, ir tada tiek Evanas Furnie, tiek Kemba Walkeris, ypač Kemba Walkeris, tai yra pavojingi krepšininkai. Tai čia yra visiškai superinį potencialą polime turinti komandą, ypač jeigu mes apie reguliarų sezoną kalbam. Bet tam pačiam Randlui yra kur kas lengviau dabar žaisti, negu buvo su Alfredais, Peytonais ir panašiai. Tai Niksus yra realiai įdomu žiūrėti. Ir Tomas Tibodo labai, sakyčiau, gerai prisitaikė prie pasikeitusio personalo. Komplimentai jam. Irgi yra treneris, iš kurio, sakykime, pakankamai mes su tavim nemažai prikvatoja esam. Tarp kitko, vakar aš žiūrėjau, žinai, tas rungtynes. Ir, nu, tikrai yra tekęs sudurti, žiūri rungtynes ir būna prie kameros, kuri gaudo arenos garsą. Kažkoks durnas fanas, kuris rėkia visokias nesąmonės ir kartais kažkaip rungtynių režisieriai nesureguliuoja to. Ir pernai tas buvo, nu, kad kažkoks, žinai, prarėktų balsų bišas ten, it's not a foul, tokias visas nesąmonės rėkia ir aš tik paskui suvedžiau, kad tas prasigeręs bišas yra Tomas Tibodau, žinai. Oi, nežiūrėjai Timberwolves'ų. Ne, nes visą laiką ir vadinu, the bellowing ogre, tai toks reumojantis žmogėdra. Ice! Jo, bet tikrai labai gerai save reabilitavęs treneris savo statusą, šiaip lygai, super. Po Ardžiai Bereto taip pat yra įrašytas Tyleris Hero, tai jis jau įrodė, kad realiai dėl titulo rungtynė, dėl titulo kovojančioje komandoje jis gali jo būti. Šį sezoną Miami Heat iš vis yra ta komanda, kuri yra kaip žinai, kaip dėdės būdavo krepšinioje aikštelėje, kur tu ten žaidi kažką, tipo, jautiesi visai kietas ir ateina senesnis dėdė ir tau, tipo, nu, nieko prieš jį negali padaryti ir sugadina visą vakarą. Tai Miami Heat jau keliom tokiom optimistiškom komandom taip sugadina tos vakarus ir labai gerai važiuoja tikrai. Ir Tyleris Hero yra vienas iš nedaugelio nedėdžių toj komandai. Tačiau polimo potencialas pas jį labai didelis ir būtent taškų pelnimo aspektu. Aš vis dar truputėlį strigau prie Ardžiai Bereto, jo efektyvusis pataikymo procentas yra 61 faktiškai. Ir dabar tai žiūriu... Krepšininkui, kuris iš perimetro tiek daug atakuoja yra... Taip, kas yra aukščiau? Aukščiau yra žaidėjai, kurie meta labai retai arba vidurio poliai, o iš tokių daugiau metančių Kevinas Durantas yra aukščiau, Erikas Gordonas yra aukščiau, Domantas Sabonis, bet žinoma, jo metimų Domantas selekcija visiškai kitokia. Carmelo Anthony puikiai kol kas metas su 67-ais. Nikola Jokičius, Kemba Walkeris stebėtinai aukštai, bet tai yra faktiškai viskas. Tai, kad Ardžiai Bereto efektyvumas metant, na, atakuojant tai, krepšį yra... Šitam sąraše yra du Niksų krepšininkai. Tai... Yra ir Mitchellas Robinsonas antroji vietoj tarp tų, kas žaidžia bent 15 minučių. Bet jo, atmetus vidurio polėjus, jo, Kemba Walkeris, wow, ir Ardžiai Beretas. Kalbant apie atmestus vidurio polėjus, tai Jarenas Jacksonas jaunesnysis yra penktas žmogus lentynai. Panašu, kad jis to jau superstaru vis dėlto netaps, žodžiu, bet žmogum, kuris gali pribombinti labai daug tritaškų, kuris gali nešti chaoso ir pakeisti rungtynių eigą, tikrai gali būti, tai dėl to aš jį čia atsirašiau. Maksimaliu potencialu, jeigu visiškai be jokių traumų, jis negali būti antras. Jis negali būti co-star. Jisai gali, ta prasme, taip jisai gali būti, žinai, net ir Edwardsas galbūt gali būti, bet aš visien taip bandžiau įsivaizduoti, nu, kaip man atrodo, kad jisai galėtų būti. Tai man atrodo, kad va čia yra jo ta geriausia vieta, žinai, kad jeigu Grizzly norėtų laimėti čempionų žiedus, tai jiem ne su Jarenu Jacksonu jaunesniuoju reiktų būti tu kaip to co-staru, o dar kažko reikėtų. Ir kol kas, nu, taip visai atrodo. Tada šeštą įrašiau Dariusą Garlandą. Tokį biškių kursyvų, bet man atrodo, jis tokio bombinimo savyje turi. Ir Keviną Herterį, kuris šiaip... Oh, wow.
Tai va, toksai jau pakankamai ekstensyvi. Jo, jeigu mes jau pasiekėm Keviną Huerterį, vadinasi, mes nukeliavom jau pakankamai toli. Į šitą triušio olą įlindom pakankamai giliai. Nemanai, kad jisai, ta prasme, pernai visai gerus play-offus turėjo. Jo, bet šiais metais, pavyzdžiui, nu, jis atrodo absoliučiai kraupiai kol kas. Nu, jo, 29% žaidimo, mažiau negu 5 taškai per rungtynes. 15% tritaškių. Na, gal net, nu, žinai, gal įsibėgės dar žmogus. Plus jo, nu, minučių kiekis taip pat gerokai smuko. Pernai buvo 31, šiais metais vos 20, bet na, jis taip pat buvo beje tarptų NBA.com paminėtų, bet į dešimtuką nepatekusių krepšininkų, tad jis yra vertinamas kaip perspektyvus, talentingas žaidėjas, bet šis sezonas jo yra kartu su Michael Porteriu jaunesniuoju, turbūt panašaus nuvylimo lygmens. Bet tiesą pasakius, aš pernai man tiesiog pasisekė per play-offus pažiūrėti kelias jo geras labai rungtynes, žinai, ir jis taip įstrigo. Tai gali būt, kad čia galbūt aš ir per gerai įrašiau. Galbūt reiktų jį, nu aš jį buvau palikę, aš jį parašiau kursyvų. Jeigu te Zioną biškai intensyviau su tavim ginčiaus, kad ten visiškai nesąmonę padaręs buvau, bet čia, nu jo, jis Game 7 prieš Filadelfiją įmeta 27 taškus, tai aišku, kad aš jį, dėl ko aš čia norėjau rašyti, žinai, tai, nu, palikim bet su kursyvu. Bet kol kas dar ne, žinai dar kas, čia yra galbūt panaši situacija kaip Tylerio Hero, tu turėjai puikias atkrintamąsias ir kitame sezone atrodai daug prasčiau, bet dabar va vėl išlendi. Jo, taip kad jo, Kevinas Huerteris truputėlį jeigu, vyresnis. Jeigu po praeitų play-offų būtumėm dar ir aš čia būčiau Tylerį Hero rašęs, tai žinai, būtų tikrai sakančių, nu, va, senė. Jo, jo, jo. Tai, žinai, su tai čia Kevinas Huerteris man dabar net atsidariau pažiūrėt, porą metų yra vyresnis krepšininkas, Lukas Kenardas. Man yra, jie turi kažką panašaus, Huerteris galbūt geriau kuria žaidimą, geriau mato aikštę, tačiau tos lubos, man atrodo, taip santykinai panašios. Nu, tik tai, kad Lukas Kenardas aukštesnis. Kenardas turėjo vieną gerą play-offų seriją per visą savo gyvenimą. Valio, viena daugiau, negu mes turėsim per abudu kartu sudėjus. Tikrai taip, nebent kažką veiksim play-offuose kitą. Trys kategorijos liko, žinok, mano sąrašėm. Tai yra rimtieji playmakeriai, arba rimti playmakeriai, kablelis starto penketo krepšininkai. Tai čia jau man biški tipažas, kaip čia pasakyti, tos konkretus tipažas blėso, bet aš kalbėjau apie tuos žmonės, kurie, nu, nebūtinai, žinai, gynėjai būtų, bet yra daugiau negu atakų užbaigėjai kažkokie, bet kurie gali ir pajungti kitus į žaidimą. Tas talentas nėra toks viską viršijantis, kad tai galėtų būti, žinai, antrikaus starai, bet tokių krepšininkų reikia ir, nu, jie turi būti, žinai, tai įrašiau Alpereną Šengiuną, kuris yra toks, nors nepaisant to, kad yra vidurio polėjas, bet jisai labai geba pajungti kitus į polimą, tą aukštą krepšinio IQ turi. Tai yra krepšininkas, kuris galbūt galėtų vos ne kilti iki antros, ne iki antros lentynos, bet iki trečios lentynos, kur yra tie visi kaustarai, nes tai potencialas jo tikrai yra milžiniškas, bet man kažkaip atrodo, kad vat, jis galėtų, labiau, daugiau šansų, kad jisai taps tuo žmogum, kuris yra facilitatorius, kuris, žinai, turi ten 10-15 milijonų kontraktą ir jeigu jis žaidžia geroj komandai, tai jisai žaidžia, sakykime, tokiam labiau atkarpom negu ten po 38 minutės play-offose. Tada įrašiau Joshą Giddey, turinti labai gerą sezoną ir tiesiog, kadangi vėl jisai žaidžia Oklahoma's Thunder, Tai mes jeigu, rimtai jį nežiūrim. Tai jeigu man reiktų spėt, vis dėlto aš spėčiau, kad tai bus įžaidėjas geros reguliaraus sezono komandos, tačiau tai nebūtinai geros, bet nu, į play-offus papulsiančios reguliariai reguliaraus sezono komandos, tačiau play-offuose ten nieko per daug nenuveikiančios. Nu, arba jam dar prieš mažiau negu mėnesį spalio 10 suėjo 19. Jo, jis yra turbūt jauniausias iš visų čia įvarint. Jam irgi yra 18, man atrodo, dar dabar. Ok, taip pat greitai patikrinu, kad Nebent buvo neteisingai išfiltruota pagal jam Liepa suėjo 19, Joshui Giddey spalį, tad Giddey yra galimai jauniausias apskritai biržo žaidėjas. Taip, taip. Dar ir yra kol šitas kas Toronto, San Antonijui
Dabar neatsimenu. Joshua Primau. Taip. Jo, jisai irgi labai jaunas. Tai čia reiktų pasižiūrėti. Bet jis net nežaidžia. Aš jau neįrašiau. Kelias minutės. Gidį beje 11 taškų 6, atkovoti 6 rezultatyvus. Tai čia, žinai, klausimas, kaip pasisuks jo karjera. Jis gali arba tapti į penktų startą, arba ketvirtų startą penketo krepšininkų čempioniškai komandai, mm-hmm. žinai, arba jisai gali tapti vienu iš pagrindinių gynėjų tiesiog geroj komandai. Tai čia mm-hmm. nei vienas, nei kitas iš variantų sunku nėra blogi. Sunku pasakyti, matai, kai žaidėjas toks jaunas, jisai šiaurį dar gali, jo lubos dar vis viena yra dar aukščiau. Nu, taip, bet kažką tai pasakyti reikia. Kažką tai pasakyti reikia, bandau, bet žinai, jo, aš įsivaizduoju, ar įsivaizduoji scenarijų, kur Josh'as Giddy yra geriausias žaidėjas, ar bent ne. Antras geriausias žaidėjas? Nu, neįsivaizduoju, nors okay. Okay. Tai tikrai kažkaip... Aš bet, netmeščiau tokios galimybės. Nu tai, bet tu gali bet, kursyvų įrašyti. Jo, aš galėsiu įrašyti kursyvų, gerai, sutarta. Jo, bet nu, man kol kas kažkaip tiesiog, gal ir žinai, tas visiems tu turi tą bendrą kažkokį pirminį nusistatymą. Vien, ir tai, kad jis šitus dalykus daro tenderiuose, ne kažkokiai kitoj komandai. Nu, labai daug tų, sakykim, aplinkybių, nu, jam labai daug reikia įrodyti. Ir jeigu jis tai padarys, bus žiauriai kietą. Bet dabar aš jį matau, vat, taip, mano dabartinis toks įsivaizdavimas yra. Mhm. Šalia jo yra toj lentynai padėtas Tyrese Haliburtonas, kur mhm. irgi jis atėjau ir dabar paaišasi Kingsuose būt, žinai, tuo, nu, trijų gynėjų rotacijai. Keldonas Johnsonas iš San Antonio Spurs, kuris mhm. okay. irgi tokia žaidimą kūrintis bičas yra, bet tikrai ne aukščiausiam lygiai. Vienas dalykas, kurį tik tai norėjau pažymėti šitam NBA.com sudarytam sąraše, kurį sudarė, toj pasakysiu, daug ekspertų. Our Global Staff. Tai žodžiu, jo, čia nėra tikrai labai, labai daug. Tyrese Haliburtono nėra šitam sąraše, jis tiesiog yra, wow. Dabar prasme, Kevinas Huerteris yra, o Tyrese Haliburtono ne, rimtai? Ja. Tai aš dar įrašiau čia taip pat ir Deroną Foxą, kurį prieš mhm. sezoną būčiau dėjęs kur kas aukščiau, bet jau antras sezonas šilės Deronas Foxas na, nededa to šuolio į priekį, kurio reikia, norint jam tapti antros arba trečios lentynos gyventojų. Ja, nes Deronas Foxas nėra tas krepšininkas, kuris, žinai, galėtų daug be kamulio žaisti. Jam reikia kamulio, kad jis būtų efektyvus ir dėl to aš jį įdėjau štai šitoj lentynai. 6 iš 35 tritaškių kol kas sezone per 6 žaistas rungtynes. Gruodžio 20 jam sueina 24, tad jis jau turi tik tai kelis paskutinius mėnesius, kol bent apskritai gali būti šitame reitinge. Ir jo, tai yra žaidėjas, kur aš irgi labai, labai laukiau to jo šuolio. Atrodo, kad tą šuolį padarė Harrisonas Barnesas Kingsuose, o ne Diaronas Foxas. Diaronas ir Barnesas tai mėto nesveikai šį sezoną kol kas. O Foxas atrodo kaip ir įstrigęs progreso tokioj, žinai, klampiniai, kur ratai sukasi labai greitai, bet iš vietos automobilis nepajuda. Tai truputėlį apmaudu, kadangi tai taip pat toks žaidėjas, už kurį yra lengva sirgti. Kai tu žiūri rungtynes, jisai va, tas jo judėjimas ir visa kita. Ta prasme, žaidėjas, kurį tu natūraliai pradedi kažkuria prasme palaikyti, stebėdamas jo žaidimą, bet na, kol kas taip, liūdna, kad jo, kad to kokybinio šuolio nėra. Yra kamuolys ir panašu, kad jis tiesiog su to kamuoliu negali iškelt komandos taip aukštai. Dėl to aš matau neišvengiamai tiesiog jau, jeigu kalbant apie čempionišką komandą, nu, aš nematau jo kaip vieną iš pagrindinių dviejų kamuolio valdytojų. Jis vestbrukiškas kažkuria prasme, bet trigų būdublių, nu, bet to turbo atletisizmo. Tokio, bet galbūt jo, bet jo, va tas metimų selekcija, va tas ir būtent metimo netobulėjimas per dabar jau, tai jau jo penktas sezonas lygoje, tai... Nu, jau atrodytų dabar arba niekada ir ima kvepėti tuo, jog niekada, kas būtų labai labai liūdna. Ir net ir su to niekada tai visien yra geras krepšininkas. Tai faktas, bet... Biški, bet va to šuolio atrodė, jeigu, žinai, kalbant apie galimus debiutantus visų žvaigždžių rungtynėse, prieš sezoną Diaronas Foxas atrodė kaip labai realus scenarijus, nu, Džiamorantas galbūt realesnis, tačiau, va, Foxas irgi tikrai bus toj diskusijoje ir bent jau kol kas jo ten tikrai nėra. Tikrai nėra. Tada kita lentyna, prieš paskutinę, bet kaip ir dar noriu pabrėžti, kad šiaip visos šitas lentynos kalba apie gerus krepšininkus. Taip. Tai bent jau kažkaip aš tokį visai optimistišką lygos paveikslą nusipešiau dėliodamas. Nu, čia turbūt man pagrindinė šito pratimo dalis, gal šiek tiek tų jau
tikrų superstarų, kurie tave kaustytų prie kėdės, dar kol kas atrodo ir trūksta, bet tikrai tie krepšininkai gali dar labiau ištobulėti ir paneigti mane, žodžiu. Bet dabar grįžtant prie labiau prie žemės, tai tie gynybiniai parazitai, kurie kimba prie kamulio, kurie... Labai geras, kad turbūt pirmą kartą gyvenime girdžiu kontekstą, kur parazitas yra komplimentas. Nu, angliškai tai tas pest yra. Pest, net nežinau, kaip tiksliai verčias, bet turbūt kažkas tai tokio. Tuo galim pažiūrėti. Tu negali atsikratyti lengvai. Tai, kenkėjas kažkas tokio turbūt. Nu, bet man atrodo, aš žiūrint iš oponento pusės, tas parazitas visai turėtų būti tinkamas. Tai, pest lietuviškai, tikro... pesimistik, pest, pester, pest hole. Yra toks žodis pest hole? Okay. Skamba kaip. Pest lietuviškai, anglų lietuvių žodynas mums siūlo rykštė, įkyrus žmogus, kenkėjas, parazitas arba maras. Kažkokiam pasen kontekste, nežinau, kas yra pasen. Bet aš dar labai noriu pažiūrėti pest hole. Pest hole skamba fantastiškai. Epidemijos židinys. Tai jeigu Alytaus Dzūkijoje išplinta COVID-as, tai mes galim ją vadinti pest hole. Wow. Nice. Tai va, ir šitie krepšininkai galbūt gali būti ir pest holes, kur su savo gynybiniu intensyvumu užkrečia tiesiog likusią komandos dalį ir ją ginas žymiai geriau. Tai... Dabar galvoju, su kažkokiais, nu, Patrikas Beverly būtų. Jo, iš to, ką tu nupasakai, jo, pirma mintis ir buvo. Tai iš tikro, DeAntoni Meltonas, Memphis Grizzlies, okay, šį sezoną wow, jis geras. Žaidžia, kaip Neitas Duncanas įvardino jį, kaip gynėjų Robertą Covingtoną, kuris vienas prieš vieną nėra galbūt pats nu, labai gerai besiginantis, tačiau komandiniai gynyboje rotacijose jis yra velniškai... Džiauriai gerai ginasi, žodžiu. Šiaip labai geras jo sezonas, bent jau kol kas. Pernai Memphis'e jisai, na, kadangi daug Memphis'e stebėjau, nes Jonas ten žaidė, paliko tokį gerą įspūdį, kaip toks, nu, būtent gerai aikštėje sprendimus priimantis žaidėjas. O šiais metais jisai žaidžia starto penkete, bent jau kol kas, kol nėra Zajono. 29 minutės, 13 taškų, 5 atkovoti, beveik 3 rezultatyvus, beveik 2 perimti ir beveik blokas per rungtynes. Tad ir tie stocks, kaip sako anglakalbiai, steals plus blocks yra labai aukšti šito krepšininko ir jo, jam vis dar 23, nors tai yra jo ketvirtas sezonas lygoj. Ar atsimini, kuris žaidė pirmam sezone prieš žaisdamas Memphis? Filadelfijai? Ne, bet ten buvai teisus. Phoenix'e? Taip, Phoenix'e. Jo, pirmas sezonas Phoenix'o Suns, o vėliau trečias sezonas Memphis'e ir dabar jau tam trečiam sezoneis jis atrodo, jeigu pernai atrodė kaip rimtas rotacijos krepšininkas, dabar atrodo kaip tikrai starto penkito kalibro žaidėjas. Ir šiaip dar tik tai čia, pavyzdžiui, atrodo, kad trūksta Matiso Taibulo, bet jam jau yra 24 metai. Ir aš tik noriu atsiprašyti klausytojų, tiesiog nuoširdžiai prisipažinsiu, darant šitą sąrašą, man buvo patogiau žiūrėti pagal dabar esantį amžių išsifiltruot krepšininkus, negu pagal gimimo metus. Taip, ar kiek jiems savo, buvo sezono pradžioje, ar kiek jiems sueis ten, žodžiu. Taupydama tai... savo laiką, tiesiog padariau pagal tai, tai jeigu ten tam tikrų krepšininkų trūksta, tai ne, nepykit. Tada antras šitoje lentynoje yra krepšininkas, kur aš tikrai negalvau, kad aš jį rašysiu, bet aš netikiu, kad tai yra, ta prasme, šitas dalykas, kuris vyksta dabar, jisai nesitęs, tai yra Gary Trentas jaunesnysis, kuris dabar Toronte yra, jis yra nesveikas, jis dėl kiekvieno kamolio grūna, jis iš rankų išmušinėja kamolius, ten nežinau, kelintas yra pagal perimtus kamolius lygui, bet jis ten vienose rungtynėse 5 perima, kitose 4, žodžiu. Pagal deflections, man atrodo, jis yra vienas iš lyderių. Tai yra visiškai pasikeitas žmogus, žodžiu, potencialas gynybai, vat būtent iš to persekiotojo pusės ir tikrai, jeigu tau reikia išvargint karį, tavo karius ten trejangus ir panašiai, tai tikrai bus labai naudingas krepšininkas, žodžiu, tada kitas yra Davionas Mitchellas įrašytas, žodžiu, galbūt jisai netgi turėtų būti ir šveicariško peiliuko kategorijoje. Gary Trentas ir Fredas VanVleet'as defleksijų sukuria per rungtynes po 4.8, jie yra lygos lyderiai. Na, čia yra Toronto Raptors žaidimo modelis. Beje, DeAntoni Meltonas tam sąraše dalinasi 6-7 vietas su Aleksu Karuso, o trečias, velniai žino kokiu būdu, yra Jusufas Nurkičius.
tarp visų gynėjų ir kraštų vienintelis centras. Rankas, o Jokičius, pavyzdžiui, yra šitam sąraše? Šitam dešimtuke ne. Nes jis irgi šiaip šitus moka gerai daryti. Tada dar man labai patinka, kaip šį sezoną atrodo Nasiras Litlas, tai aš jį rašiau kursyvų. Nes žmogus iš tokio visiškai nieko, atletiško nieko, tikrai atrodo, pradeda to virsti gerą krepšininką. Jis buvo vienas iš tų žaidėjų, atsimenu, kai Portlandas jį pakvietė, jie jį pasirinko 25 šaukimų 2019 biržoje, visi sakė, kad wow, kaip nuskilo Portlandui, kokia čia yra vagystė ir kaip čia, o dieve, dieve, kaip jisai puikiai tiks prie Lillardo ir McCollumo. Ir tie pirmi du sezonai buvo visiškai blankus ir neįsimintini, tai buvo vienas iš tų žaidėjų, kur jeigu tu žinai, kas to, kad jis toks yra, tai tada žinai, bet jeigu ne, jis faktiškai nepadarė nieko, dėl ko atkreiptų į save tavo dėmesį. Jo, jeigu mes jį ant tam neilą dabar uždėtumėm, tai tikrai nesulaukime peržiūrų. Kiek žmonių atpažintų Nasirą Litlą yra didelis klausimas. Reiks trečią podcastą iš Elės Žamorantą, man atrodo, į pavadinimą. Ir jo, bet dabar jisai prie Chance Billups'o naujo to gynybos modelio, kuris yra žymiai agresyvesnis, kuris tiesiog peršasi, kad jie žaistų to small ball'u viską besikeičiančių, bet dar kol kas Larry Nance'as vidurio polėjo pozicijoje nelabai aktyviai yra išmėginamas. Dar vienas nusivylimas beje šiais metais, bet jo. Na, į statistikos klausimų galbūt taip, bet pavyzdžiui, kiek Blazerių teko rungtynių žiūrėti, ten ta pavyzdžiui, tas prieš Clippers, kai jie sudaužė Los Angeles, teko žiūrėti, man jisai, žinok, ten gerai atrodo ir aš manau, kad jisai statistika su laiku įsibėgės. Nes aš, žinok, net mane nustebinai, nes aš jo statistikos nebuvau atsidaręs. Jau, matai, aš kadangi turiu į fantasy komandą, dabar vienoje, viską, tai, jo, viską per tą prizmę, jo, man tie nusivylimai dažniausiai yra iš asmeninės pusės. Ir būtent dėl to, kad ir kalbant apie, statistinis produktyvumas yra netoks, kokio tu laukiai. Kalbant apie nusivylimus, tai šitas krepšininkas aš tikrai būčiau prieš sezoną galvojęs, kad aš žymiai aukščiau dėčiau šitam sąraše, bet dabar jisai avansu yra įrašytas į gynybinio parazito rolę, tai yra Luguensas Dortas. Bičas turėjęs nerealią seriją prieš Jamesą Hardeną burbulę, kuomet ten visa lyga buvo išsižiojus, tačiau dabar jisai žaidžia su tiesiog tokiu intensyvumu, kuris su kurio negali žaisti krepšininkai, norintis būti kontenderių rotacijos dalimi. Tačiau nu, mes matėm, kad tai yra, kad potencialas yra, kad jisai tos gynybinius įrankius turi, tai žiūrėsim, kaip toliau vystysis, klostysis jo karjera, jo nepaminėti čia tikrai negalėjau, tai vat įrašiau čia, bet kol kas, nu, dėja avansu, nes kažkaip labai dingo tas intensyvumas. Gal jo, tiesiog jo, ir žaidimas šio Oklahomai. Pradžio, ir tas irgi turbūt turi įtakos. Ir plus, kad Oklahoma šiais metais labai vėl pakeitė savo rotaciją, keli krepšininkai pasikeitė, plus ir taip. Kas žaidžia startę, dažnai keičiasi vis dar, jie ten ieško savų, bando tą su tuo, tą su anuo, tai manau, kad ir tai atsiliepia tiek tam intensyvumui, tiek produktyvumui, tiek apskritai žaidėjo, nežinau, savijautai ir motivacijai. Ir, žinok, šitą lentyną, kaip ir sakiau, prieš paskutinį ir paskutinį iš tikrą lentyną, aš visą labą trys įrašiau krepšininkus, aš labiau gal tą lentyną sukūriau tam, kad tai buvo tiesiog krepšininkai, apie kuriuos aš dar norėjau pakalbėti. Tai yra svarbus roleplayeriai, funkcijų atlikėjai, žodžiu, kur ne, dar kol kas taip nebūtinai išsiskiria vienu unikaliu įgūdžiu, tačiau ta įgūdžių visuma, aš manau, gali būti naudinga. Tai yra Francis Wagneris, Orlando Magic naujokas, jisai... Laukiau, ar šitą paminėsi, ar ne? Jisai, kol kas tai jisai yra žaidžia tikrai geriau negu Jaylenas Saksas, nors Jaylenas Saksas yra žymiai aukščiau, bet Francis Wagneris čia yra be jokio kursyvo, jis tikrai, aš esu įstikinęs, kad jisai galės duoti kažką gerom komandom savo karjerai, tai klausimas tik, ar jis papulsė tas geras komandas. PJ Washingtonas iš Charlotte's Hornets man labai Fair patinka, kaip Charlotte atrodo būtent su juo. Trys krepšininkai Charlotte's šitam sąraše, visai nemažai. Ir Wendelis Carteris jaunesnysis, kur, na, man visien, man tai aš tai buvo užhaipinęs prieš jam ateinant iš į NBA lygą. Dabar Orlando man labai patinka, kaip jisai atrodo, ir man toksai ganėtinai mobilus vidurio polėjas. Bet ten jis žaidžia sunkių kraštų. Taip, nu, nes jie turi Mobamba, bet taip. Vėl kalbant apie tą jau, žinai, geriausią jo vietą, geriausiai komandai, tai aš įsivaizduoju, žinai, kaip tokį ten
centrą, žaidžiantį po kokį 20 minučių geroj komandai, pasirotuojantį, galinti pasikeisti, galinti biški pabausti mažesnius penketus iš pakrepšio. Man Vendelis Karteris jaunesnysis patinka. Ir šiais metais pagal Basketball Reference jisai tik 13% savo žaidybinio laiko žaidžia kaip vidurio polėjas, 87% sunkaus krašto pozicijai. Taip, čia dažnai, žinai, tai būnant komandose, kurios nesiekia rezultatų ir kurioms sakyti tiesiog duoti minutės tam tikriam krepšiui. Jie ir turi, jie turi 6 ir 7 šaukimus, jeigu nepameluosiu, iš 2-18 biržos, tai yra 2 aukšta ūgiai. Jo, aš pavyzdžiui, Mobamba ir Vendelis Karteris. Taip ir nerašiau, nors čia turbūt būtų galima šitą... atidaryti dar vieną lentyną, kur tiesiog... Matai, arba tas gynybinis parazitas tik tai, kad vidurio polėjo vaidmenį. Tai nėra žaidėjai, kurie prie tavęs prisilipins ir siurps tavo tiesiog gynybinės, gyvybinės geri, jėgas. Geri vidurio polėjai atskira kategorija. Tai gerai Mobamba, Danielis Geffordas ir dar, ką čia aš turiu įsirašęs. Nu, žodžiu, va, visi šitie, bet jau ir taip man atrodo, kad aš pakankamai daug visko čia. Šiaip, ko dar neįrašiau, Jordano Pūlo niekur neįrašiau, Romeo Langfordą galvojau kažkur įkišt, bet supratau, kad blemba nieko, aš apie jį neturiu ką papasakot. Žinau, kad žaidžia, žinau, kad Celtics fanai jį mėgsta, bet... Yra keli žaidėjai, pala, 1, 2, 3, 4, nu, 5, 6, kurių tu nepaminėjai, kurie buvo paminėti tarp tų perspektyviausių NBA.com straipsnėje. Jo nuorodą galėsim jums atsiųsti, jeigu norėsit pasiskaitinėti. Tiksliau, įkelti prie aprašymo šio vaizdo įrašo, ją galite... tą nuorodą rasti apačioje. Tie keli krepšininkai yra Nikelas Aleksandris Walkeris. Jo, aš jį buvau įsirašęs į tų 48 žaidėjų sąrašą, bet man kažkaip, aš nežinau. Tiesiog Pelikansai tokie blogi yra, kad šiuo metu, kad aš ten niekur nieko gero nematau. Tas žaidimo nu, kūrėjas, tas, kur buvo kelinta čia, 6 lentyna ar kažkas tai tokio. Taip, rimti playmakeriai, starto 5 krepšininkai. Jo. Tenai su savo potencialu manau, kad jisai galėtų atsidurti, bet tai irgi būtų truputėlį avansų, kadangi ir šiais metais jisai žaisti gauna tikrai nemažai, bet kol kas tas žaidimas neatsispindi labai, labai, labai komandos žinai, rezultatuose. 35% žaidimo mažiau negu 3 rezultatyvus perdavimai žaidžiant po 32 minutės. Tai yra taip pat žaidimo laikas, per kurį jisai turi užaugti, kur, žinai, žaidėjas auga per klaidas ir per savo patirtį. Aš manau, kad jo, jisai gali būti geros komandos tas starto penketo, galbūt krepšnikas, galbūt kylantis nuo suolo, tačiau būt svarbus rotacijoje geroje komandoje savo karjeros ateityje. Rui Hachimura. Nerašiau, žinok, aš čia niekur. O tiesiog nematai? Aš net neišsirašiau į tą sąrašą, aš jį praleidau tikriausiai, bet nu, dabar tai ten labai neraminančios naujienos apie jį yra, kad jisai, žodžiu, nu, turi rimtų psichologinių problemų ir dėl to jis, dėl to jis vis dar nesužaidė ne vienų rungtynių už Vašingtoną šį sezoną, jisai nereportino, nu, jie buvo susitarta su jo, kad jisai nereportins į treniruočių stovyklą, žodžiu. Jo, ten, kiek aš girdėjau, buvo dėl šeimyninių kažkokių problemų, kad situacija namie. Tai aš ir... nenoriu tikrai spekuliuoti, nes aš tikrai nežinau. Nu, praleidau, Denį Avdijos irgi niekur neįrašiau, kažkaip prasprūdo man jie abudu pro akis, bet jeigu reiktų rašyti, tai Rui Hachimura geriausio atveju būtų tas šveicariškas peiliukas, bet, nu, kol kas tai aš nieko jame nepamačiau. Taškus. Man tai toks, žinai, toks Michaelas Porteris japoniška versija. Jo, bet... Čia beje prieš porą dienų radau va dabar va kažkieno tai platintą informaciją, jog taip, rugsėjį jam Wizards suteikė, žodžiu, galimybę praleisti laiką ne su komanda dėl asmeninių priežasčių ir prieš porą dienų spalio 31 rašyta, kad ne tik, kad jis neprisijungė vis dar prie komandos, bet niekas jo apskritai nematė. Jo. Daug šaltinių tvirtina, kad Hachimuros net nėra treniruočių žodžių salėje tuo pačiu metu kaip jo komandos draugų ir jo niekas jo apskritai nematė, galbūt jisai individualiai dirba naktį, mes nežinom, bet niekas net neįsivaizduoja, kas vyksta su šiuo krepšininku. Tai aš labai gaila. Nereikia nu, kažkaip jo nurašyti, bet jo tas potencialas irgi nebuvo toks žvėriškas, kad žinai, nu, aš čia kažkur galėčiau įterpti, nes nu, taip, jis tas taškų pelnytojas, bet
Nu, maksimum nuo suolo kylantis, bent jau man kol kas taip atrodo. Nu, aš įsivaizduoju jo vidutinės komandos starto penketę. Ne, jo, nu, bet aš sakau, aš galvoju labai per tą, aš visus visada krepšininkus stengiu įsivaizduoti, kaip toj geroj komandai atrodančius, ir jeigu iš Eurolygos ateinantis ir panašiai, nu, man ten, kad žinai, Orlando Magicuose, ten pelnys tiek ir tiek taškų, ne. Gerai, šokam toliau. Kevinas Porteris. Kevinas Porteris jaunesnysis. A, jo, aš kažkaip visada tas hype'as aplinkyje yra sukuriamas. Aš kiek duodu jam šansų žiūrėti Rockets rungtynes, nu taip jis mane taip užknisa. Nežinau, irgi prastesnės komandos scoreris, žinai, geras, bet... Stefanas Marbury. Angliškas išsireiškimas yra high volume, low efficiency. Tai man biškiai su tai neša. Empty stats. Ir jo, aš kažkaip manau, kad nu, jisai galėtų, aišku, žaisti čempioniškai komandai, nu, daug čempioniškų komandų turi prastų krepšininkų, nes tiesiog aplinkui esantis talentas yra nenugalimai, žinai, geras, bet nu, aš nemanau, kad jo tas potencialas bus toks, kad komplektuojant čempionišką komandą jį kažkada kažkas labai rimtai. Kylant nuo suolo, aš manau, nebent kaip šeštas žaidėjas, vat čempioniškui komandai jis gali būti šeštas žaidėjas, bet jis irgi yra tas toks arba verdantis, arba ledinis, arba jis jam krenta viskas ir sekasi viskas, arba jo, fatališkai nekrenta ir nesisekė. Aš mačiau, kaip jis be kamuolio gali žaisti čempioniškui komandai. Tas šeštas irgi. Žaidėjas nu, turi, arba turi galėti žaisti be kamuolio, arba jis turi būti Darono Fokso atletiškų domenų, ko nėra kaip Kevino Porterio jaunesnį. Taylenas Hortonas Tuckeris. Žaidėjas, kurį nesunku pamiršti šiame sezone, šiam sezone dar nežaidė, man atrodo. Aš jį ir pamiršau iš tikrųjų, bet ar jis galėtų būti tipo tas prie playmakerių, toj prie Josh'o Gidei Halliburtono kompanijai? Ne, nelabai, ne. Prie taškų pelnytojų, tų, jis kur po 30 vartų, ne, ta, tie, kur vaidmens žaidėjai, kurie nu, tai atlieka funkciją, bet ta funkcija... Jo, galbūt kažkas toga. Jo. Sadikas Bey? Sadiko Bey tiesiog... Sadik Bey, kurį, kaipgi jo vardas, yra australas, kuris daro fantasy, žodžiu, tinklalaidės, visą laiką Sadik Bey, jisai vadina Disappointed Penis. Taip, tai sad dick, bei. Jį būtų galima priskirti prie svarbių roleplayerių, bet aš matau tų trijų, kurios išsiskiriau, Carterio, Wagnerio ir Washingtono indėlius reikšmingesnius negu Sadiko Bėjus. Bei jis labiau toks iš pagavimo pataikantis ir grinai metikas. Man jo ir, potencialas gynyboje tiesiog atrodo nepakankamas. Jo, ir dar vienas žaidėjas, kuris irgi yra metikas ir kuris, mano akimis, turi ir gynyboje potencialų, yra Desmondas Beinas. Jo, jį reikėjo įrašyti. Jis tikrai įdomus krepšininkas ir labai, jo, tikrai geras metikas turi potencialą, bet įdomu, kad, pavyzdžiui, iš šitos naujokų biržos keletą žaidėjų mes įvardinom, tačiau yra labai daug, kurie liko užmaršti. Duartė jau per senas. Jo. Ką mes čia dar turim greitai prasukam, kadangi laiko jau tikrai nebeturim daug. Aš galiu Jonathanas, dar... Jonathanas Kuminga, mes jo dar dorai nematėm. Net kursyvų, žinok. Jo, Zairas Williamsas, ne. Jamesas Booknightas, man labai patiko vasaros lygoje ir iki sezoninėse rungtynėse, bet Hornets jį kažkodėl kol kas pūdo ant suolo. Joshua Primo mes jau minėjom. Moses Moody, kol kas irgi per mažai duomenų, kad galėtumėm daryti išvadas. Corey Kispertas. Trey Murphy, Trey Manas, Trey Kai Murphy, Jonesas. Šiaip jisai labai geras iki sezoninės. O šiaip reikėjo dar išskirti atskirą kategoriją būtent grinai metikams, kur vat galėtų būti Trey Murphy, kur galėtų būti Desmondas Beinas, bet šito aš nepadariau. Jo, Bonesas, Highlandas, Rokas Jokubaitis, Ajo Dosunmu. Vakar 6-6 tritaškio. Nice. Dalano Bentonas. Delano Bentonas Toronte iš rotacijos išstumė Goraną Dragičių, kaip ne kaip būtų. Tai nu ir žinoma, Sandro Mamukelašvili ir Jorijos Kalaitsakis. Taip, didėjai košmarai, žinai, komentatoriai. Ir tuo pačiu mes turim 220 naujokų biržoj, yra Jamesas Wisemanas, yra Patrikas Williamsas, yra Isaacas Okoro, Onyeka Okongwu, Kilianas Heisas, Obi Topinas, jam turbūt jau daugiau negu 20. Ne, aš Obi Topiną išsiskyriau, bet tiesiog nepažymėjau. Danny Avdija minėjai, Jaylenas Smithas, Devinas Vaselas, Kaira Lewisas jaunėlis, Aronas Nismitas, Kaulas Antony, iški kalbėjom, Isaiah Stewartas, Aleksejus Pokuševski, Joshas Grinas, Prešis Ačiua,
Tyrese'as Maxey, Zeke Nagy, Leandro Bolmaro, RJ Hampton, Emmanuel Quickly, Peyton Pritchard, Udoka Azubuki, Malachi Flynn, kas čia dar iš tokių aktualesnių bent truputėlį, Xavier Tillman. Šiaip Vaizmanas labai įdomus iš šito sąrašo, kur antras šaukimas, žinai, bet pernai nieko neįrodė, dabar ta trauma gydosi, tai jeigu būtų ta kategorija grinai centrų gerų, kurią aš, pavyzdžiui, neįrašiau Isaiah Stewart, nu, ta prasme, Isaiah Stewart to niekur nepriskiriu, tai va ten turbūt kursyvų būtų galima įrašyti Jamesą Vaizmaną ir Mobamba. Bet su juo taip truputėlį, na, duok dieve, kad taip nebus. Bet aš tai truputį bijau, kad jam nesibaigtų kaip Hašimui Tabitui, kuris irgi buvo antras šaukimas, iš kurio irgi buvo daug tikimasi, va, kokie puikūs fiziniai duomenys, va, koks jis gali būti mirtinai geras gynyboj, bet deja, bičias tiesiog ir liko kaip buvęs antras šaukimas ir kaip vienintelis krepšininkas iš Tanzanijos pašauktas NBA naujokų biržoje. Nu, tikėkime jo, kad Wisemanas Warriorsams bus naudingesnis negu kad Tabitas buvo Memphis Grizzliams, o kalbant apie tuos jaunus krepšininkus, manau, kad tikrai ekstensyviai aprėpėm čia nemažą jų dalį. Igno Brazdeikio, Arnoldo Kulbokos nematai nu, turbūt niekur. Nu jo, žinai, jeigu neįrašai tam tikrų krepšininkų, kurie ten ir pakankamai gerą statistiką yra rinkę ir panašiai, nu tiesiog visų, žinai, nesukiš. Išsiskiriu tas kategorijas ir pagalvojau apie krepšininkus, kurie tinka į tas kategorijas, tai jeigu tik kai kurių krepšininkų, nu gerai, kai kuriuos ten galbūt ir pamiršau, bet pavyzdžiui, jeigu neįrašiau, žinai, niekur Denį Avdijos, tai nebūtinai reiškia, kad tai blogas krepšininkas, tai turbūt reiškia, kad mano nuomonė čempioniškai komandai nebūtina turėti tokio krepšininko, koks kol kas atrodo, kad jo, bet va būtent, va tas kol kas, kaip atrodo, va man atrodo, kad yra daug žaidėjų, kurių tiesiog yra per maža imtis, o, jie per mažai praleido NBA lygoje, kad mes... Po 5 metų mes matysim tuntus krepšininkus, nu ta pasižiūrėkime dabar deliverinančius krepšininkus, žinai, ką mes apie juos būtumėm iš vis nieko nepasakę prieš 5 metus. Tai tikrai aš esu įstikinęs, kad tai bus, bet nu, visada yra įdomu pamatyti dabartinį lygos jaunimą, kuris įveda. Ir turim... šiaip, beje, atrodo, kad lygos ateitis yra labai solidžiose rankose, kai jau mes pamažu, sakykim, artėjam prie saulėlydžių, tiek kalbant apie Lebroną, tiek apie Stefą Karį, tiek apie Keviną Durantą, tiek apie, nežinau, Westbrooką, Hardeną. Tas visas lygos žvaigždės, kurios buvo pastarąjį dešimtmetį, sakykim, absoliučioj viršūniai, kad jau pamažu matom, kas galės perimti iš jo, jų tą estafetę. Reikia nepamiršti, kad mes dar turim Janį Antetokumpo, pačiame savo jėgų žydėjame. 26, taip toliau, tai tiesiog nesąžininkai. Taip, tai tikrai čia vien šitie krepšininkai. Vien Dončičių nereiks būti pagrindiniu lygos veidu, tikrai bus konkurencijos ir ateina dar visokių ten naujų. Tai, bet aš tiesiog sakau, vat gal dėl, net ir norėdamas to nu, Max Superstar galios lygai, nu, žinok, aš dėl to tą Zioną ir rašiau kursyvų į šalia Lukos Dončičius, nes nu, tiesiog labai noriu, kad jam pasisektų. Nes nu, su juo būtų lygas smagesnė, su juo sveiku. Got to keep on walking on the road to Zion. Tad kągi, dar vienas NBA tinklalaidės epizodas pasiekė savo finišą tiesėje, dar sykį didelis dėkui visiems tiem, kas klauso, visiems tiem, kas žiūri. Susiklausysime jau kitą savaitę, neužilgo planuojam turbūt ir patronų klausimų atsakymų rubriką. Kažką tikrai reikės padaryti, man irgi taip atrodo. Ir didelis ačiū tuo pačiu ir Gyčiui, kuris kaip visada sėdi čia su mumis ir klausosi visko nuo pradžių iki galo. Du kartus šyptelėjo. Gal vieną, nežinau. Nu, vat, žiūrėj, dabar jau trečią. Tai čia vienas geriausių epizodų. Tikiuosi, kad šyptelėti teko ir jums, ir ne tik šyptelėti, o ir kiek kartu pasukti galvą, kiek duoti peno savo pilkosioms lastelėms ir pamastyti apie tuos perspektyvius ar neperspektyvius krepšininkus. Labai laukiam, kaip visada, jūsų komentarų, tiek YouTube platformoje, tiek visur kitur, kur tik tai juos jums niešti nagai rašyti. Ir kągi. Turbūt tiek. Likite pasveikinti. Likite pasveikinti ir likite laimingi. Iki.